Valgiau kiaušiukų, paplaukiau 300 metrų ir atplaukiau iki restorano, tokio visai čia gan fancy. Da, čia kažkas yra. Man jau reikėtų parašiuko, nes jau sekantis parašas tai bus ant pasienio. Su Kroatija, pirma Kroatija eis, po to ten kelios valandos irklavimo ir Serbija iš karto. Tai ten jau bus dar vienas parašas, bet aš noriu dar vieną parašą Vengrijai. Tai nežinau, kur jį pasiimti. Ar čia iš toje lūdėj? Man reikia, kad žmogus angliškai išnekėtų. Ar tam restorane? Ai, visgi nusprendžiau ateiti į restoraną, tai viskas labai nice and easy. Atėjo moteris, padavėja, sakau, do you speak English? Sakau, gal galite pakeisti kas nors kažneką? Tai labai maloni padavėja atvarė. Paaiškinau labai greitai situaciją, labai greitai viską supratom. Tai va, gavau parašiuką, trečias lapas užpildytas. Artimiausias miestas Kalosa. Kalosa. Tai va. Ir, nu, kad nebūčiau visiškas hamas, tai užsisakiau vištienos salotų, spraito ir kavos. Tai va. Dar lengvi antipusryčiai ant viršaus ir klausiu toliau. Nu, dabar jau tiesą sakant yra pusė dviejų, o aš dar nieko nenuriklavęs, bet nu, parašas yra svarbu. O patik dabar pastebėjau, kad work and place and duties owner, tai savininkė atėjo, geras. Savininkė atėjo, priėmė užsakymą ir pasirašė. Nice. Dar pasižiūrėjau, čionais per Google Maps'us ploti Dunojaus, tai kaip ir matėt iš drono, tikrai žiauriai platus, maždaug apie 600 metrų čionais. Pavyzdžiui, kaip pavyzdys, Nemuno žiotys yra apie 300-400 metrų, tai čionais jau dvigubai beveik platesnis negu Nemuno žiotys. Aiškiau, po to bus ir atkarpų, jau distancijų, kur Dunojus bus ir kilometras. Tai taip. Bet tai va tik iš drono atrodo, kad wow. Nu, ir yra wow, bet kai tai va gyvai plaukė, nu ką žinau, matai, kad toli, bet nesijauti taip va paskendęs tiesiog upėje, kad wow, platybės, kažkaip vis tiek. Savoj vagoje atrodo viskas kontroliuojama. Tik kas sudėtingiau yra, jau kai ir kluoji į pavakarį ir nori susirast nakvynį vietą, nu, turi jau apsispręsti. Arba tam krante plauki, prie to kranto, arba tam krante. Jeigu per vidurį plauki, nu, jau sudėtinga matyti, kur palankesnės tau vietos yra nakvynį. Tai jau ne kaip prieš tai galėdavai per vidurį plaukti ir matai, o, čia neblogai, o, čia neblogai. Dabar jau taip nelabai yra, turi vis tiek. Taip tolumo matai, čia kaip ir nieko vietų yra, čia irgi kaip ir nieko vietų yra, bet tu nežinai tiksliai, tai turi finalę vis tiek pasirinkti, kurio krantu nori labiau plaukti. Jau per vidurį plaukiant ir renkantis nakvynį yra tikrai komplikuota ir negana to dar užtrunka laiko, kol tada plauki iki to kranto. Tai va čia tokie niuansai, kaip plauki upė, kurios plotis 600 metrų. Reikia sijoną perdėti, nes saulė pas mane iš tos pusės krenta, tai čia pusė panelių nelabai dirba.
O, dabar bus gerai. 67%. Ten yra 1499, man atrodo. Ten nuogas žmogus. Tai vadinasi, kad mano sąskaitoje yra 1301 km. Tai dar 99 km ir aš pasiekiu kelionės pusiaukelę. Tai jeigu taip skaičiuojant, turbūt 2,5 paros, 2,5 dienos maždaug ir bus pusiaukelė. Kas yra maždaug 2 savaitėm greičiau, negu aš planavau. Nes, nu, gal ne 2, bet savaitę tai tikrai greičiau dabar irkluoju. Tai tas visai fainai. Nes aš kaip ir planavau, kad rugsėjo 1, tai jau bus maždaug pusiaukelė. Nu, prieš rugsėjo 1, tai jau dabar dar toli, kitos rugsėjo 1 yra to laiko. Na, o čionais nežinau, kaip išsireikšti, turbūt geriausiai. Bet tai kai didumo. Jeigu čia tas Dunojus apie 5-600 metrų, tai čia tas tiltas bus kokie 700-800 metrų. Nes juk dar reikia už vagos, už šupės pastatyti, žodžiu. Turbūt kol kas ilgiausias tiltas mano praplauktas. Bet siauras. Kiti būna tokio bum, žiauriai platus. Na, tiltų neįsivaizduoju, kiek aš praplaukiau. Jau tokios statistikos. Šiaip jaučiu pavikipedinus, paguglinus, tai būtų statistika, kiek yra tiltų per visą Dunojų. Irgi, mušu rekordus. Kaip ir tas peliukas. Tolimiausia kelionė peliuko Ginesio rekordo knygoje, ne? Ne, žinokit, šaika peliuko aš nesigabensiu. Galėčiau jam gardą nupirkti, bet po to jis čia muistytųsi. Negyvenimas jam tam gardė. Jo siela, kaip ir mano, laisva. Širdis laisva, jam reikia laisvai, o ne garde uždarytam būti. Taip kad geriau paleis, negu į tą gardą su savim tasytis. Viens, du, trys, keturi. Viens, du, trys, keturi. Keturios baržos taip sujungtos. Ir dar tenais keturios. Tai tas laivelis stumė 8 baržos vienu metu. Nerealiai. Dar taip nemačiau.
Kiek matosi visur lygumos? Na, lygumos turi plius ir turi minus. Minusas tai, kad, nu, nėra taip vaizdinga, kaip kalnai būdavo. Bet dar bus kalnų. Pliusas tas, kad kai yra lygumos, saulė... O, antis padavė. Saulė ilgiau šviečia. Nes jeigu čia būtų kalvos, kalneliai, kalnai, tai jau ta saulė senai būtų už jų. O kai yra lygumos, tai iš dalies labai produktyviai naudojasi ir gali ilgiau irkluoti. Daugiau šviesos. Nes aš pamenu Vokietijai, kai va kalnai būdavo, tai jau tokiu metu aš jau saulės nebematydavau. O dabar jau yra po 7:04. Tai aš dar maždaug gerą pusvalanduką turiu ir ta saulė nusileis už medžių. Tai jau bus tokia blanki saulė. Tai jau reikia pradėti ieškotis nakvynės. Labai greitai diena prabėgo. Net nelabai kažką pavyko nufilmuoti, nes kai tokiam ploti ir kluoji, kažkaip tie vaizdai lėčiau keičiasi. Džiunglės kaip ir liko džiunglės šonuose. O tik šiandien pavyko daugiau su dronu paskraidyti. Viskas keičiu krantą, nes ten vakarai, ten rytai. Tai man visą laiką šiaip dabar patogu statytis tam krantė palapinę, nes saulė iš ten ir kyla. Tai užstoja ilgą laikotarpį medžiai. Priešingai, jeigu aš statyčiausi iš tam krantė, saulė šia kyla, tik pirmoji saulė mane sudegina palapiniai. Bet aš taip ir darysiu, todėl kad viskas rytoj, poryt ir užporyt jau debesis, lietutis, debesis, orai bus tikrai kuklesni. Bent taip rodo, orai čia greit keičiasi, tai gal ir baisiai nelis. Bet jau faktas, kad rytoj ryte saulės neturėčiau išvysti, o tenais daug džiunglių, todėl sudėtinga surasti nakvynės vietą. O čianais jau kažkas yra. Čia. Sklypas, nesklypas, polisėvietė, nepolisėvietė. Sunku pasakyti. Jeigu nepriims čianais, tai varysiu tenais arba tenais, žodžiu, vietų yra. Tai visgi čia nais statysiu palapinę. Pasižiūrėjau čia tokio kaip sodų bendryje. Kažkas tokio, nes čia ne vienas sklypas, daug sklypų. Tai šitas toksai turbūt kaip viešas dalykas. Tai net nejau klausti, nes ten hebra baliavoja vienam, kiti namukai tyku. Tai galvo, nei iš ten trukdysiu, nei ką čia. Aš tom plotelį pasistatysiu palapinę. Jei teisi išvyti manęs, tada bandysim bendrauti. O vodai jau seka pabiškį, pasileidu termoseliu. Žiūrėsim, kiek jisai padės. Ką, viskas, apkamšom pal baidarę ir lauksim rytoj lietučio. Tai va, šitą pasijungęs daikčiuką, kas nežino, jisai vadinasi Thermocell. Ir, nu, kaip už tokią kainą aš norėčiau daugiau iš jo, daugiau kokybės. Nes, nu, dabar čia aplink uodų daug, bet jie kažkaip mažiau kanda. Ir tai turi būti va tikrai arti jo. Jisai pagal teoriją padaro ten kelis kvadratus ar ne 10 kvadratinių metrų. Nu, žodžiu, erdvė, kur nekanda uodai. Tokia yra teorija. Čia mes įsikiša tas repelentas. Čia mes dujos uždegi. Net yra tokia liepsnelė, jeigu matysit. Va, kitoj pažiūrėsiu, čia matosi jo va lepsnelė ir šilma eina ir šildo ir kvapas kyla. Tai tie odai kažkokia apmirė gaunasi, bet jisai čia nais 20 minučių, kol kažkoksai va toksai mini poveikis pradėjo jaustis. Aišku, kai nuėjau prie vandens, tai ten žiauriai pradėjo sekti. Tai sąlyginai
jisai visai veikia. Bet lyginant tai, kad jo kaina yra netoli 40 eurų ir paketas yra 24 valandom. Tai tenais jie neklystų 6 plokštelės šitos ir 4 ar kiek ten tų balionėlių. Ar vienas balionėlis, nu, kad 24 valandom kaip ir užtenka. Nes kas 4 valandas jie neklystų, šito kūrenimo reikia pakeisti jį jau. O dar jeigu nori paketą papildomą nusipirkti, dar 35 eurai. Nu, dar 24 valandom. Aišku, tas 24 valandas, tai tu čia kol išdegini, tik realiai tik 2-3 valandom pasilieki vakarui tą šitą pakurenti ir išjungi. Bet į Suomijoje tai visur pardavinėjai. Suomijoje tai ant kiekvieno kampo pats mačiau, kaip žvėjai naudoja, sako veikia. Nu, aš sakyčiau, veikia ir neveikia. Kartais jisai nulis padeda, kartais kažkiek padeda. Ir jeigu klaustų, daugiau padeda ar mažiau padeda, tai sakyčiau, daugiau nepadeda. Prasme, geriau va yra benzas. Benzas tai yra bomba, toks buteliukas, kas naudoja, nenaudoja. Tai jisai turbūt vienas iš brangiausių repelentų. Tai 3 ir 5 eurų jo kaina vaikšto, bet jau jo pasipurški ir tikrai būsi nesugeltas. Nu, nebent nežinau, kokį spiečių pakliūsi. Tai dar gavau šiandien komentarą, tipo, išsipuršk palapinį ir bus viskas ramu. Tokių komentarų, kaip prisiskaitai, tai čia nežinau, 3000. Šitą purškiant ant rūbų, jisai ardo audinius. Tai pats velofanas per hidrą, kai minė per 9 dienas 3400 km, šitą purškėsi ant plaukų, nu žodžiu, ant kaklo, tai jam net suardė šalmą, pradėjo lydyti šalmą. Jis stiprus reikalas, todėl jį reikia tik ant odos. Ten jeigu tepsi, kažkiek ten užtepsi ant rūbo, baiko, bet jeigu tiesiogiai purkši ant rūbo, tai man buvo kelis kartus jisai išsilies plastikinę maišelį, tai net maišelį pradėjo ardyti, taip lydyti. Sako, palapiniai įsipurkš. Lema tokių fruktų paskaitai, tai... Tai va šitas daiktas 100% veikia. Šitas, sakyčiau, 40% veikia, 60% ne. Nu, mano tokia yra... Mano toks verdiktas, prakeliavus Skandinaviją. Aš jį naudoju Suomijoje, nors Suomijoje tenais yra pikas uodų. Tai sakau, kartais padėdavo, kartais ne. Tai čia jums spręsti, bet šitą visą laiką turėkite nuodų. O, kruizų parėjo. Jau senai mačiau. Jau tikrai senai mačiau. Link kur varo? Link pasau turbūt. Tie kruizai ilgi, bet ne aukšti. Nes daug tiltų. Tiltai žemoki tikrai upiai. O ilgio yra, apsisukimo yra vietos. Aišku, tokiam apsisukti, tai yra ką veikti. Bet yra. Kai kur būna ženklai apsisukimo. Nu gerai, dabar jau visai normaliai pradėjo veikti aparačiukas, bet žinokit, reikėjo kokio 40 minučių. Kol jis pilnai pradėjo taip dūmą tą leisti ir, nu, uoda jau tikrai aprimo ir mažiau ir jie ne... Ir yra, nors ir skraido kartais, bet nesėga. Tai tas įdomu. Bet sakau, kiam 30 minučių reikia iki pilno darbo, tai tikrai nepatrauklus laikas veikimo. Ne, bet mano atveju patogu dar, nes aš čia turiu laiko, bet jeigu labai skubi dar kažką taip nori, nu tai taip nežinau. Bet šį kartą. Man Suomijai būdavo aš ir valandą palikęs. Niekas nevyksta, uodai kaip sega, taip segia, tai sakau, nuo lokacijos labai priklauso irgi, nuo tų uodų ir nesuprasi. Tai toksai triki. Kaip vakaras, taip makaronai su sūriu. Galėčiau valgyti ir valgyti. Čia vienas skaniausių patiekalų mano kelioniai. Tai va, o dabar pasiskaičiau dar maršrutą, tai
Jo, aš ten labai greitai jau galvojau, pasieksiu tą Kroatiją, bet ne. Turbūt ne rytoj, o poryt. Turbūt poryt pasieksiu jau kroatus ir pirmąjį postą, kur turėsiu atsižymėti su savo pasu. Nes ten jau nebe Šengeno zona. Na ir žiūrėsim, ką sakys, bet iš vokiečių negavau žinių, tai manau, siretai atrašo Aleksas. Bet manau, viskas jiems gerai, nes būtų parašęs jaučiu kažką. Tai sėkmingai jaučiu dabar kažkur tarp Kroatijos ir Serbijos, nes ten pasienio zona. Tai va, aš tą pasieksiu už 2 dienų. Tai gero jums vakaro, o aš einu valgyti. Čiau!